klinikinė ligoninė, infekcinis korpusas. Čia anksčiau buvo vaikų priėmimo skyrius, dabar čia pasidaręs jau yra personalo skyrius, nes čia yra ir slaugytojas viso pastato, ir po truputį ir gydytojai kraustosi. Tai va čia mūsų darbo vieta personalo daugmaž šitas padalinys pasidarė. Tai išlieka švari zona, kurioje mes dirbam ir dirbsime ateityje, jeigu visa ligoninė užsipildys pilnai ligonių. Virš 100 bus, jeigu COVID infekcija sergančių arba įtariamų. Tada atsidaro tas didysis mūsų vadinamas ratas judėjimo ir visa ligoninė tampa nešvaria zona. Išlieka vaikų priėmimas ir pirmasis lakių infekcijų buvęs poskyris aukštas, jie išlieka švarūs. Visos kitos patalpos ligoninės jau tampa tada nešvarios. Mūsų ligoninės patalpose privaloma dėvėti kaukę, kuri yra kaip minimali apsauga. Galima, kai kurie personalas susideda pirštinės, bet kadangi esam švarioje zonoje, tai mūsų rizika tik tai yra nuo nežinomo atvejo užsikrėtimas. Va, jūs jeigu atvažiavote ir jūs esate be apsaugų, aš be apsaugų, mes vieni kitiem galėtume perduoti. Kadangi esam su respiratoriais, dar su skydeliais, tai vieni kitiem perduoti šitos infekcijos negalėtume. Čia visa dar švari zona. Jeigu matot, net ūmiai durys buvo padarytos, 2 durų sistema tam, kad apsaugoti, reiškia, mūsų šitą švarę zoną. Kol kas dar ko čia švaru, tai mes galim parodyti, bet mus net litai yra sudėlioti nešvaru, švaru. Čia pacientai užkrėsti arba įtariami keliami, o čia yra maistas ir visi šitie. Labas, Sigutė. Kaip tu laikaisi? Va, mūsų schemos, kaip mes judėti turėsim. Ir dabar judam iš dalies. Matot, va, visur yra mūsų žalia zona, kur mes judam. Čia mūsų pirmas aukštas. Čia dabar eisime į tas lakias infekcijas. Ir principas koksai yra. Mes čia visą laiką švarūs. Šitie koridoriai švarūs kodėl? Todėl, kad visi ligoniai patenka iš lauko. Yra iš lauko įvažiavimas. Vat kas yra svarbiausia infekciniai ligoniai, patekimas iš lauko. Ir išvažiuoja lygiai taip pat. Į šitą koridorių nepapuola infekcija, kadangi čia yra 2 durų sistema. Tai mes turim šitą privalumą. Matom, antras aukštas, viskas. Mes iš lauko negalim patekti, viskas iš koridoriaus ir visa zona iš karto užteršta. Ar anksčiau turėjot šitas schemas, ar čia dabar jau jos naujai padarytos būtent COVID-19 ligai valdyti? Pirmas aukštas lakiom infekcijom visą laiką buvo. Ir ligoninės principas buvo infekcinės statymas taip, kad galima su 2 durų sistema izoliuoti lakias infekcijas. Iki tol kokios buvo lakios infekcijos. Meningokokas, tymai, vėjaraupiai. Tai su šitom streptokokas dar kažkiek irgi izoliuojamas būdom. Tai mes be tokio kiekio lakių užkrečiamų ligų neturėjau, tai dabar pas mus įsijungia ir 2, 3, 4 aukštas. Ten taip pat yra 2 durų sistema, tačiau jau atėjimas yra per vidinius koridorius ir per vidinės patalpas. Čia, kur dabar va šitie liftai, švarūs, nešvarūs, mes ateinam, prieš tai buvom priėmime, kur yra, ir toliau judam į šitą švarę zoną. Tas koridorius, kurį dabar mes eisim, jisai visą laiką yra švarus. Ir ten matysit, kaip mūsų personalas visas va čia, matot, nusirengimo patalpa, apsirengimo patalpa. Visas pagrindinis judėjimas vyksta iš to žalio koridoriaus ir iš šitų nusirengimo patalpų. Čia žmonės apsirengia ir toliau keliauja į visas patalpas, visus aukštus ir į visas patalpas. Ar į reanimaciją, jeigu matot, visur ženklai sukabinti. Nes problema turbūt didžiausia ta, kad tas personalas, kuris dirba šitose patalpose, jie viską žino. Ir tai su akiniais, su skydeliais, su aprangom kartais pasidaro taip, kad jie išsimuša orientacijai. Bet yra dalis žmonių, kurie ateina iš kitų pastatų dirbti čia. Tai jie su šitom patalpom iš vis nesusipažino.
Tai reikia pravesti instrukciją. Tai, kad instruktažai pravesti nesvarbu, mes turim vis tiek sudėlioti visų rodiklės, apsirengimo kambarys. Ir iš bet kurios patalpos patekę, jie turi visą laiką matyti tą rodiklę. Nes jeigu jisai žino, kad jam reikia apsirengti, jis pagal tas rodiklės eina. Kas apsirengęs eina į reanimaciją, tai jis eina pagal rodiklės ir jiem nieko nereiktų galvoti, pasiklysta ir panašiai. Ir jeigu matot apsirengimo kambarys, mes dabar judam į apsirengimo kambarį. Kas labai svarbu, čia yra lakios infekcijos, tai kad žmonės nebijotų, čia yra švari zona. Nesvarbu, kad čia ligoniai yra kovidiniai guli, bet jie patenka iš lauko ir išvežami į lauką. O koridorius, kadangi yra 2 durų sistema, visą laiką yra švarus. Girdėjom tokiu atveju, kad kiti ir bando ir išeiti, ir išlipti, ir taip toliau. Kaip tvarkotės tą situaciją? Tai kaip, reiškia vidinės durys, kurios patenka į koridorių, jeigu žmogus yra vaikščiantis, visą laiką yra užrakintos. Mes tai galime iš vidaus, kada reikia įeiti, visais kitais atvejais išeiti negali. Labai daug visokių organizacinių, buitinių dalykų, socialinių net, nes reikėjo, kaip matėte, duris įdėti, suorganizuoti, daug kur kodinės spynas, į kurias anksčiau mes laisvai galėjome vaikščioti, dabar negalime vaikščioti vieną pusę tik tai. Tai viskas turėjo atsirasti, lygiai taip pat su įvairios rampos, ligoniam pervežti. Einant toliau, šitą žalią koridorių, kurį matėm schemuose, tai va čia yra mūsų švari zona. Nu va. Ingrida mūsų. Ingrida, teik pasirodyti, nes reikia aprangos nufilmuoti. Tuoj ateina. Dabar dalina pietus, kai tik vat ligoniam. Dalina pietus tai kam? Ligoniam? Ligoniam sergantiem COVID. Taip.